Tauragėje Litagros prekybos centras veikia 25 metus. Per tiek laiko buvo iššaukti marškinėliai ir akcinės bendrovės valdybos sprendimu nutarta statyti naują, modernesnį ir gerokai didesnį centrą, dabar aptarnaujantį ne tik tauragiškius, bet ir aplinkinius savivaldybių ūkininkus bei gyventojus. Projektas gan buvo sudėtingas ir dėl kelininkų, ir dėl visų kitų aplinkybių, kad vis tik užsitęsė, jis turėjo būti jau praeisiais metais įvestas. O kad reikalingas jis, mums abejonių nekyla, todėl kad vis tik šitas kraštas yra gan žemdirbiškas, gan iš visų pusių, ar nuo Pagėgių, ar nuo Šilutės, ar nuo Šilalės, ar nuo Jurbarko, ar nuo Nemuno, visur. Štai reiškia yra žemdirbiškas kraštas ir labai maloniai nuteikia, kad yra gyvulininkystės kraštas. Galbūt ir prekybos centras šiek tiek specializuojasi į tą pusę? Visumoje Lietuvoje yra 25 vietos, 25 parduotuvės, centras Kaune, 26. Tai vis vien Litagros apyvartoj žemdirbiški pardavimai sudaro apie 65–67%. Tai todėl bet kuris mūsų taškas yra orientuotas pirmiausia į ūkininką, bet ūkininkas kartu ir yra gyventojas, o taip pat vis tik yra orientuota ir į šitą miestą, o Tauragė yra gan nemažas miestas ir, sakyčiau, yra ir pramonės, yra ir prekybos, yra ir visa kita. Tai todėl jis yra tokios platesnės specifikos, bet, sakyčiau, vis vien akcentas išlieka žemdirbiai. Litagros Tauragės filiale išties ūkininkams skirtas bene didžiausias dėmesys. Dirba žemės ūkio technikos vadybininkas, kieme demonstruojamos žemės ūkio mašinos, didžiulis prekybos salės plotas skirtas atsarginėms dalims. Kai atstovauju į tokius prekių ženklus New Holland, JCB, Krone, Amazonė, Flygelį ir kitus, be atsarginių dalių, besidėvinčių, aš manyčiau, praktiškai yra neįmanoma gyventi ir tai vis vien kiekvienas pirkėjas, ar jis būtų ūkininkas, ar pramonės įmonė, ar eilinis gyventojas, vis tik jis turi turėti operatyvumą, turi greitumą, turi būti vis tik aptarnaujamas kaip galima greičiau ir kaip galima patogiau. Kadangi jūs turite 25 taškus visoje Lietuvoje, tai turbūt internetinė prekyba irgi yra gana sparti. Net internetiniai prekybai tarnauja šitie mūsų tos parduotuvės, tie filialai, vien kaip atsiėmimo vieta, susitikimo vieta, užsakymo vieta. Tai štai reiškia, jie susisieja, nėra, kad internetinė prekyba tai yra lyg tai kaip padalinys, nieko panašaus, jis yra apjungiantis ir lygiai taip pat galime pavadinti ir šito taško, Tauragės taško, jis irgi reiškia yra šitoj daly ir todėl aš manyčiau, kad yra lengvesnė ir patogesnė ir greitesnė net ir internetinė prekyba. Naujasis prekybos centras maždaug 3 kartus didesnis už senąjį. Ir nors Litagrai visada svarbiausia yra žemdirbiai, čia laukiami visi pirkėjai ir visi ras namams ar ūkiui reikalingą daiktą. Tai atvažiavusi ūkininkų šeima, tėtis, mama ir vaikai gali rasti visko, ko jiems reikia ir namams, ir darbui. Ir namams, ir darbui, ir ūkiui, ir buičiai. Tikrai dabar viską vienoje ir statyboms, ir remonto prekės. Viską galima daržui, viską vienoje vietoje galima įsigyti pas mus. Turėdami didesnį plotą prekės galima tinkamai eksponuoti, plėsti su asortimentu. Tai ir tvirtinimas detalės, galim prasiplėtėm elektros prekės, įrankiai, sodo daržo prekės, taip pat santechnika. Galime atsinešti ir santechnikos, kur buvo smulkiai, galbūt santechnika. Dabar galime ir stambios santechnikos, kaip ir vonios plautuvės, kriauklės ir dušo kabinos. Labai orientuojamės į kainos ir kokybės santykį, kad būtų kaina prieinama ne tik turtingiesiems, bet ir visiems žmonėms. Galimybė atsirado ir prasiplėsti su gyvulininkystės prekėmis. Tai yra, įsivedėm tokią kaip ir naują bitininkystės. Vienas iš didžiausių sektorių yra žemės ūkio technika ir žemės ūkiui skirtos prekės. Ką ten siūlote? Ten siūlome kombaino atsarginės dalis, traktorių atsarginės dalis, New Hollandos atstovaujamas prekes, taip pat atsarginės dalis galima įsigyti, viskas vienoje vietoje. Kad ir prekių, jeigu neturime kažką, tai yra ne problema, tai galima tiesiai atsisiųsti iš tiekėjų pačių, kad nesvarbu, ar tai Vokietija bus, ar Olandija, tai bus per keletą dienų. Matome kieme ir žemės ūkio technikos, ar tai tik tai
paroda, ar galbūt ūkininkai gali ir apžiūrėti, pasitarti su kažko konsultacijas gauti? Taip, žinoma, mes turim tam atskirai vadybininką tam reikalui paskirtą ir jisai gali pakonsultuoti ir konsultuoja visais šiais klausimais dėl mūsų technikos eksponuojamos lauke. Visi senieji darbuotojai, nei vienas nebuvo atleistas, visi perėjo į naujas patalpas ir plus 11 naujų darbo vietų mes sukūrėme. Kiek iš viso dabar dirba žmonių? Dabar dirba 18 ir ateityje planuojame, jeigu pagal poreikius, priimti ir daugiau. Pasak parduotuvės direktoriaus, jau pastebėta, kad tauragiškiams aktualų statybinės medžiagos, įrankiai, santechnikos prekės, sodo daržo priežiūros priemonės. Dėl to šių prekių grupės bus plečiamas ir stiprinamas tiekimas. Prekyba ūkininkavimui skirtomis prekėmis glaudžiai siejasi su situacija žemės ūkio sektoriuje. Gyvulininkystė visada sudėtinga, o šie metai vėl nepagailėjo iššūkių. Gyvulininkystė tikrai gyvena labai sudėtingus, tuo labiau, kad mes patys užsiimam gyvulininkystę ir puikiai žinom ir matom ir visą reiškia ekonomiką. Tai vis tik aš manyčiau, kad tie žmonės, nuo kurių priklauso, reiškia, kai iš Europos komisijos buvo paskirta 10,7 milijonų pienininkam, ir buvo galimybė, kaip tik ten dar 200% padidinti šitą sumą iš nacionalinio biudžeto. Aš manyčiau, kad tie, kurie skirsto, kurie yra prie šitų išteklių ir visa kita, tie žmonės neįsigilino, neįsijauti šitą situaciją, netekt savo pienininkų, netekt savo gyvulininkystės. Aš manyčiau, tiesiog yra, neapdairumas arba nežinojimas, arba net, pasakyčiau, nesupratimas, kas tai yra gyvulininkystė. Ji yra labai svarbi. Reikia dar kartą pergalvoti ir galvoti, kaip reiškia išlaikyti šitą labai trapę, labai pažeidžiamą mūsų Lietuvos gyvulininkystę. Turbūt kiekvienam ūkininkui yra svarbu arti savęs turėti tiekėją, kuris gali pagelbėti, kai ištinka ūkyje bėda. Jo, tai kaip sakyti, visada yra smagu, kai nereikia toli kažkur važiuoti, į centro padalinius kažkokius ieškoti ir panašiai gali į vietą atvažiuoti ir rasti to, ko tau reikia. Ir jūs sakėte, kad šiandien pirmą kartą tai parduotuvėje, tai koks įspūdis? Kadangi šiuo metu yra tikrai įkarštis darbų, tai teko užsukti keletos daiktų, tai teko ir progą aplankyti parduotuvę. Manėm, kad reikės užsisakinėti, o radom viską čia vietoje. Ir ko prireikė jums per darbymetį? Prireikė kombainui tokių smulkmenų, technikai irgi keletos dalykų, tai radom viską vietoje. Laikote melžiamas karves, tai turbūt ūkis irgi yra prie modernesnių, nes jauni žmonės mėgsta modernumą. Mūsų ūkis yra robotizuotas, tiek melžimo įranga, tiek pašarai, tiek mėšlo šalinimo, visa robotizuota įranga yra lelė, tai Litagros. Tai jau jūs čia atvažiavote jau kaip ir padraugauti ir toliau tęsti draugystę su Litagra. Ir su naujais žmonėmis čia dirbančiais, ir su vadovu naujų susipažinti, teko progą jau pabendrauti, pašnekėti ir vadybininkas regiono irgi jau teko irgi subendrauti šiuose naujose patalpose. O ateitis kokia numatyta? Matomai verslai taip jau yra, reiškia, pradžia būna, o pabaiga matomai iš kartos į kartą jį tęsiasi. Tai ir šiai dienai yra jau suplanuota jau ir perspektyvoje, artimiausiai perspektyvoje tai bus jau pasirašyta sutartis, tai yra Telšiuose su Telšių statybos, puikiai statybinė organizacija vietinė ir jau prasideda statybos ir kitais metais panašių laikų bus Telšiuose, kadangi Telšiuose neturim savos parduotuvės, tai bus tiesiog toks visiškai naujas prekybos taškas Telšių regiono ūkininkam ir organizacijom. Visi tie taškai išsidėstė turbūt taip, kad apglėbę uždengia jau visą Lietuvos teritoriją. Ar dar turite ir tokių tuštesnių vietų, kur mintys rutuliojasi tą linkmę? Tai ko gero viena iš tokių tuščiausių vietų ir yra Telšiai, o taip stengiamės, kad būtų kas 30, maksimum 40 km nutolęs nuo to prekybinio taško. Kadangi kainos yra tos pačios, kokios Kaune ir visoje Lietuvoje, tai aš manyčiau, kad tai yra žemdirbiui vis tik labai svarbu ir mes žinodami, kaip jie sunkiai dirba, o ypač per darbymečius, tai yra, sakyčiau, kad būtų patogiau, būtų operatyviau
Galima paklausti, internetinė prekyba. Taip, mes turim ir internetinį, bet vis tik ūkininkas, žemdirbys, gamybininkas turi teisę pasirinkti, kokią formą jam apsiprekinti, kokią formą jam yra patogiau bendradarbiauti. Tauragės ir kaimininėse savivaldybėse gyvena apie 50 000 gyventojų. Pasak Marijaus Gudaičio, prekybos centro darbuotojai pasirengė jiems padėti bet kokiais ūkininkavimo, buities ar statybų klausimais.